Nu, ką tu? Jauti Dievo akį? Klausiu, ar jauti Dievo akį? Gražuliuk, jauti Dievo akį? Dievas tave mato visur. Prieik arčiau, kad jis girdėtų. Prieik arčiau. Tu supranti, kad tave Dievas visur mato? Supranti, kad Dievas tave visur mato? Tavo visus žingsnius, tavo visas klaidas, visas nuodėmes. Supranti tu, vaikinė? Tu sakei, Dievo baimingas esi, gailiesi, kad tada, būdamas nepilnametis, apsvaiginai ir išprievartavai panelę. Tavęs nenuteisė vien dėl to, tu pat žinai dėl ko. Supranti tu, kinė? Tu sakei, Dievo baimingas esi, gailiesi, kad tada, būdamas nepilnametis, apsvaiginai ir išprievartavai panelę. Tavęs nenuteisė vien dėl to, tu pat žinai dėl ko. Supranti tu, kai reikės, mes prie stalo atsisėsim, tos bylos medžiagą pasimsim. Parodyk dar jį. Ar tu jauti Dievo akį? Klausiu, ar jauti Dievo akį? Kalbėk, taigi toks mandras esi šnekėt per tą internetą. Tai kalbėk, čia irgi internetasgi. Tai šnekėk, aš klausiu, ar jauti Dievo akį? Visą matančią akį, ar tu jauti? Nesvarbu, Dievas vienas, religijų daug. Klausiu, ar matai, ar jauti Dievo akį, vaikinė? Tai šnekėk, aš klausiu, ar jauti Dievo akį, visą matančią akį, ar tu jauti? Nesvarbu, Dievas vienas, religijų daug. Klausiu, ar matai, ar jauti Dievo akį, vaikinė? Tu nepanašu, kad būtum Dievo baimingas. Aš čia netyčia taip važiavau pro šalį, pro Mogiliovą ir žiūriu šitiek daug žmonių Dievo baimingų. Tu galvoju, koks čia prikolas, žinai. Dievas turi akių visur. Pas kiekvieną žmogų dvi akis. Dievas per jas visas ir mato. Nemanai? Aš žinau, kad tu manai. Tai gal užtek žaisti to žaidimų, supranti, nes čia daug tėvų yra, visi turi vaikus. Tu jau darai taip, žino, kad atrodo, Dievas per jas visas ir mato. Nemanai? Aš žinau, kad tu manai. Tai gal užtek žaisti to žaidimų, supranti, nes čia daug tėvų yra, visi turi vaikus. Tu jau darai taip, žino, kad atrodo, kad tu pisi tos vaikus, svaigini tos vaikus ir tau realiai pohui. Paprasčiausiai, jaunoli, nebedaryk taip, ką? Kad man nebereiktų čianais tavęs viešinti, žaisti tų žaidimų. Aš suaugęs žmogus esu, aš turiu darbą, turiu šeimą, aš turiu realių reikalų. Supranti tu, užtek žaisti, ką žmonių gyvenimais, vaikų ateitim, užtek žaisti. Ar nemanai? Nebežaidi, šaunuolis, nebežaisi. Šaunuolis. Ir nebežaisk, sveikinu tave. O visą matantį akis viską mato, matė, mato ir matys. Su žmonių gyvenimais, vaikų ateitim užtek žaist. Ar nemanai? Nebežaidi, šaunuolis, nebežaisi. Šaunuolis, ir nebežaisk, sveikinu tave. O visą matantį akis viską mato, matė, mato ir matys. Su Dievu tu būk laimingas, laikykis žmonių prigimtinių įstatymų įsitikinimų, būk geras žmogus ir žmonės bus geri su tavim, nemanai, nedaryk to, ko nenorėtum, kad pačiam padarytų. Taigi visos religijos tą sako, pats Dievas tą sako, šaunuolis, kad pripažįsti, maladėts, geros tau dienos, gero vakaro ir smagių tik tokų, kaip ten šoki, apie mane nekalbėk, nes aš Dievo baimingas žmogus, geras žmogus. Viso tau ko geriausio. Viso tau ko geriausio.